Gedimino Zujaus tarptautinis projektas Baltic Wave. Modestas Petrynas ir Lietuvos kamerinis orkestras Lietuvos Respublikos Seime kovo 11-osios akto salėje. Maris Skupč ir Jungtinis Baltijos orkestras Rygoje. Atis Bankas ir Guldo kvartetas Toronte. Kompozitoriai Bronius Kutavičius, Peteris Vasks, Arvo Pärt, Michael Gordon. Justinos Auškelytės ir Ačio Banko duetas. Romas Gražinis ir choras Aidija. Majoras Egidijus Ališauskas ir Jungtinio Baltijos karinio orkestro grupė. Brigita iš RMIT universiteto Melbourne. Dvasininkų laiminimai ir bažnyčių varpų skambesys iš viso pasaulio. Žiūrėkite per YouTube Baltic 100 kanalu.